Sveikas, Aldriu. Sveikas, Elgi, sveiki visi. A, sveikas, tikrai dabar, ne? Aišku, kad ne. Uh -huh. Šiaip jau nuskausminančių, jau kiek pusantros savaitės, aš tikiuosi, galbūt rytoj dar vienas medicas apžiūrės, gal, gal po to jau ir gydimas prasidės. Taip, ja, bet šia... kaip daug kas iš patrono pastebėjo, kad nėra to blogas, neišėjtų gerta. Pagaliau pradėsi gydytis, ne? Na, jau, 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 tris, jau tris tyrimus pasidariau, žinai, ir mytus. Uh -huh. Nužiūrėsim, kaip ten toliau bus. Okay. Tai žinios ja. daugiau geros negu blogos, kiek aš matau. A, aš sakyčiau taip, jos yra a, a, apskritai nuteikiančios teigiam. Mhm. Na, aišku, pradėsim nuo to, a, kaip ir senų įvykio, kuris savo išsivystymą... Įgyjo tik, tai, tik šiom dienom, tai yra šitą ukrainiečių atliktą apšaudimą Rusijos strateginių bombonešių bazų. Angelėse ja. ir uh, prie Saratovo, ten kažkur. Tai. Ne, Rezanės matau. Ar prieš atveju nesmėgau apšaudyti dvi, dvi strateginių bombonešių bazės. Ir er, uh, čia uh, tiesiog reikia sumatuoti, keli, uh, su, suvardinti kelis dalykus, ką tai parodė. Ja. Uh, Pradedant taktiniu, baigiant strateginiu lygmeniu. Mhm. Pirmiausia, taktinėme lygmenyje. O ukrainiečiai parodė, kad jie pajėgus mūkti smūgius iki 500 km gilio į Rusiją. Tai turint galvoje, kad uh, nuo Ukrainos sienos, nu, plus minus sienos iki Maskvos yra uh, mažiau 500 km. Iki Maskvos mažiau? Nu, Artimiausia, gerai, ar tai mažiau. Taip, maždaug nuo Kharkivų uh, rytinių priemiščių uh, uh, prieigų mhm. iki Maskvos ten 480 km. Okay. Tarsi, Tas smūgis, kuris buvo į Engelso bombonišų bazę, jis eis į siekį toliau, negu reikėtų šauti Maskų. Uh -huh. O tai reiškia, kad ukrainiečiai iš principo šia, šiai dienai yra pajėgus mūkti Maskų. Galbūt tai ne strateginiam taikiniam Maskvos, bet bent jau iki Maskvos pykštelti gali. Pasipranti, uh -huh. koks tai būtų psichologinis poveikis visai Rusijos visuomeniai. Aš iš karto sakyčiau, kad to daryti jokiais būdais negalima, nes bus stavai strana gromna. Į Kremliną. Į Kremliną galbūt. Na nu, taip. Dabar žiūrėk, turiu, tai čia taktinis dalykas. Ja. O, operacinis dalykas. Ukrainiečiai parodė, kad jų žvalgyba dirba taip tiksliai, kad jie sugebėjo smogti bombonešiams, jie bi bazės kaip tik tuo metu, kai jie buvo apkabinėti raketomis ir parengti startui apšaudyti Ukrainą. Mhm. Čia vadinasi reikėjo pataikyti plus minus keliolikos minučių intervalą. Ir jie pataikė. Mhm. Ir tai, kad jie išmušė viso labo tris lėktuvus, tai tas smulkmenė, bet, bet minus 30 raketų Salvijoje šėjo. Taip. Tai nes paprastai skrydavo virš šimto, o tą kartą, tą dieną, kai rusai paskui vis tiek jie paleido raketas iš tų bumboniškų, ėjo tik tai 70 kelius. Uh -huh. Tai o, strateginis dalykas pats svarbiausias. Atsižiūrėk, nuo pat, o, gal net ne nuo pat karo pradžios, bet kaip taip, nuo pat o, vėlyvo pavasario, kai pradėjo eiti. Į Ukrainą rimta ginkluotė, pirmiausia, haimarsai. Ir prasidėjo kalbos, kad galbūt bus tiekiami dronai amerikiečiai, kurie gali smogti šitais Gelfaires į tolimus dalykus. Prasidėjo kalbos apie atakapsus, kurie gali mušti 300 km ir, ir daugiau. Ir prasidėjo o, NATO šalių sostinės, į tame tarp Vašingtonė, kas svarbiausia. Isterija, kad Vajrus Marija ne, ne, nesupranta, čia bus saubingas Rusijos atveiksmės, baisinga eskalacija. Ir vyko prodržinis dalykas. Ir, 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 ir sakoma, ukrainiečiai, suprantate, bombardavo vienas vietas, kitas vietas, sudaužė Krymo oruostą, nu, mhm. sudaužė Krymo tiltą, atakavo kri, Sevastopolio bazę apšaudė taikinius, jis bus stabiliai apšaudė taikinius Belgorode ir kitur ten, jeigu jau ta Rusija proprija yra. Jokios skalasijos nėra. Nors Vašingtune vis tiek dedamai pamperas ir, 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 ir kuo ukrainiečiai labiau supranti, mm, muša rusus, ypatingai po Hersono operacijos, čia vėl kas nori, gali sversti Foreign Affairs, ten vėl žinai pilna pamirsinių žini, kad Jėzus Marijo, kur einiečiai, nebandykit lysti krymačinai. Čia vėl bus eskalaišin. O mhm. po to, kai buvo apšaudytas šitos sartėgių bombonešių bazės,